Sveiki, mano brangieji. Na kągi, šiandieną turėsime lapkričio mėnesio prognozę, bet prieš pradedant noriu priminti, kad prieš lankantis elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com visada nukeliaukite į Paulinos Oti YouTube kanalo įrašų skiltį, ten jūs rasite pačią šviežiausią informaciją, būtent viskas, kas susijęs su elektroninė parduotuvė. Galbūt yra kažkokie tai ypatingi pasiūlymai, sumažintos kainos ar kažkokie tais nuolaidų kodai, kuriais galite pasinaudoti parduotuvėje. Tai kaip tik šiuo metu iki lapkričio vidurio mes vis dar švenčiame Paulinos Oti YouTube kanalo 2 metų gimtadienį ir ta proga yra jums sukurti 5 nuolaidų kodai, kuriais galite pasinaudoti elektroninėje parduotuvėje. Taipogi primenu, kad visą lapkričio mėnesį mus veiks retrogradinis Merkurijus. Daugiau informacijos galite paklausyti sugrįžus į spalio mėnesio prognozę. Ką norėčiau akcentuoti, kai Merkurijus keliauja atgal, tai nėra palankus metas kažkokioms tai naujoms pradžioms. Ir didžiausia problema yra tame, kad labai sunku yra pradėti kažką naujo per retrogradinį Merkurijų. Dažniausiai tai būna kova su vėjo malūnais. Na, o jeigu pavyksta pradėti, tai labai greitai tas projektas tampa nebeaktualus. Kažkam tai yra 1 metų klausimas, kažkam tai yra 2 metų klausimas, bet tai ne tas variantas, kai galima tikėtis tvirto fundamento, kuris bus ilgaamžis. Ir retrogradinis Merkurijus kiekvienais metais iš mūsų gyvenimo atima nuo 4,5 iki 6 mėnesių. Būtent tas laikotarpis, kada geriau yra ilsėtis, nieko naujo nesiimti. Bet mes juk negalime pusę metų tiesiog gulėti ir nieko nedaryti, taip? Dėl to labai svarbu yra žinoti tam tikras taisykles, į ką reikia atkreipti dėmesį, kad nenudegtumėt per kiekvieną retrogradinį Merkurijų. Ką daryti, kaip daryti, o ko geriau išvis nedaryti. Kokiems dalykams yra keliama raudona vėliava, o kokiems dalykams yra keliamos geltona arba žalia vėliavos. Tai jeigu norite sužinoti, kaip sušvelninti retrogradinio Merkurijaus poveikį, kaip apsaugoti ne tik save, bet ir visus artimuosius, rekomenduoju įsigyti 3 valandų paskaitų ciklą elektroninėje parduotuvėje apie retrogradinį Merkurijų ir tai yra labiau kaip podcast'o forma, taip nieko jums ten įsiminti nereikės, perklausysite ir viskas jums bus aišku. Ten jūs išgirsite labai daug realių pavyzdžių iš praktikos. Jeigu planuojate kažką pirkti, jeigu planuojate darytis operacijas ar grožio procedūras, jeigu planuojate pasirašyti naujus kontraktus, jeigu planuojate kažkokias tai keliones turėti, kaip reikia elgtis asmeniniuose santykiuose, ką daryti, jeigu tenka eiti į naują darbą per retrogradinį Merkurijų, visos šitos situacijos yra būtent išanalizuotos tame paskaitų cikle. Tai labai rekomenduoju įsigyti ir taipogi iki lapkričio vidurio, įsigijant šitą paskaitų ciklą, jūs galite jam panaudoti nuolaidos kodą ir sumažinti savo prekių krepšelio kainą. Na ir kaip visada, tiek mėnesio prognozes, tiek jaunaties pilnaties prognozes žiūrime pagal savo 3 pozicijas, tai yra Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs pamatysite labai išsamų detalų savo laikotarpio vaizdą. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums, labai esu dėkinga už jūsų įsitraukimą, be jūsų tokio aktyvumo šis kanalas taip ilgai tikrai negyvuotų, tai ačiū jums labai. Jeigu norite stipresnių energetinių mainų, nepamirškite parašyti komentaro po šio vaizdo įrašu, kiekvienam atrašysiu ir palinkėsiu didžiausios sėkmės. Na o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Ožiaragiai, pagrindinis įvykis ožiaragiams lapkričio 1 savaitę. Vienas patarimas ožiaragiams apie jų lapkričio mėnesį, bei viena mėnulio žinutė ožiaragiams apie jų lapkritį. Ožiaragiai jūsų laukia labai pozityvus mėnuo, ypatingai mėnesio pabaiga, jūs tiesiog triumfuojate, gražiausi rezultatai, nuostabiausi pojūčiai.
Jeigu kažkur ir gali kilti kažkokių tais išbandymų, tai greičiausiai bus 1 ir 2 mėnesio savaitės, tuo tarpu 3 jau turėtų būti ramesnė, o 4 tai išvis džiaugsmų džiaugsmas. Norėčiau pradėti nuo jūsų mėnesio patarimų. Jūsų mėnulio žinutė. Tai, ką apie save galvoji, yra daug svarbiau už tai, ką apie tave galvoja kiti. Ir šiti žodžiai jums greičiausiai bus ypatingai aktualūs 1 ir 2 mėnesio savaitę. Toliau panašu, kad jūs pilnai susigrąžinsite pasitikėjimą savimi, abejonės išnyks ir jūs tiesiog gausite labai gerą rezultatą. Jūsų mėnesio patarimui taipogi jums iškrito Lazdų riteris. Lazdų riteris yra labai užsidegęs, tai yra ugnies stichijos riteris, kuris imasi iniciatyvos, žengia pirmosius žingsnius, yra fiziškai labai aktyvus. Jisai yra vedinas aistros, užsidegimo, daro tai, kas jam patinka. Tai vat ir jums šį mėnesį reikia rodyti save, nebijoti žengti pirmus žingsnius, daryti tai, kas jums širdžiai yra miela ir taipogi yra labai puiku fiziniam veiklom arba kažkokiem tai projektam, kurie susiję su fiziniu aktyvumu. Galbūt kažkur tais pakeliauti savo mieste, apžiūrėti naujas apylinkes, taip, ar daugiau laiko praleisti transporto priemonėje. Nebijoti lipti ant scenos ten, kur jūs galite būti pamatyti ir apskritai tiesiog nelaukti, kad kažkas išsispręs savaime, nelaukti, kol kažkas kitas jums paskambins, o patiems žengti pirmuosius žingsnius. Tai tai jums labai bus naudinga lapkričio mėnesį. Dabar pradėkime nuo jūsų 1 savaitės. Jums iškrito taurių dvejetas, tai yra stipri 2 žmonių sąjunga. Kam aktualūs asmeniniai meilės santykiai, tai gali būti būtent jūsų partneris, kam neaktualūs, tai bus kitas artimas žmogus, ar tai draugas, ar tai šeimos narys, gali būti netgi ir darbdavys, kažkoksai tai žmogus, su kuriuo, sakykime, reikės tą glaudų ryšį turėti, taip. Tai pagrindinis įvykis 1 savaitės bus taipogi susijęs ir su kitu žmogumi. Tuomet iškrenta Lazdų ketvertas. Lazdų ketvertas yra fizinio saugumo korta, kažkokio tai susikurto fundamento ir visko, kas susiję su šeima. Vėlgi šios abi kortos kartu reprezentuoja šventes. Tai 1 savaitę galite turėti kažkokią tai šventę. Taipogi Lazdų ketvertas būtent reprezentuoja būsto reikalus. Kažkam iš jūsų bus aktuali būtent santykių tema ir kažkokio tai bendro fundamento. Galbūt jūs planuojate vestuves, galbūt planas yra pasipiršti, galbūt persikraustote gyventi kartu, galbūt bandote gražinti kartu savo būstą, taip, ten, kur jau gyvenate, kažką tai stobulinti. Ar kartu keliaujate į kažkieno iš jūsų šeimos narių kažkokią tai šventę, taip. Tai yra tokio didžiulio saugumo korta, švenčių tokių kaip vestuvės, krikštynos, jubiliejai, giminių suvažiavimai, taip. Ir tam tikro komforto, kai jūs jaučiatės komfortiškai. Vienintelė korta, kuri gali rodyti išbandymus, tai yra Lazdų septynetas. Mes matome, viena moteris stovi prieš 6 kitus asmenis. Taip, šitos visos lazdos nukreiptos į ją. Ir šita korta yra pozityvi, jinai rodo, kad kažkas tai auga, bet kad pereiti į tą kitą lygį, teks išeiti iš tam tikros komforto zonos. Galbūt kažkam nepatiks jūsų santykiai ir jūs turėsite apginti savo santykius. O galbūt jūs kartu su savo antrąja puse nenusprendžiate, sakykime, kaip įsirengti savo būstą. Ar kokį žingsnį santykiuose žengti toliau, taip. Gali būti, kad arba jums reikės būtent apginti savo meilės partnerio pasirinkimą, arba gali būti, kad būtent konfliktas ir bus santykiuose taip, kad vienas nori taip įsirengti būstą, kitas nori kitaip įsirengti būstą ir reikia atstovėti savo nuomonę, taip reikia įrodyti, kad jūsų nuomonė yra geriausia
Reikia argumentuoti, kodėl jūsų variantas yra pats geriausias. Šita korta taipogi yra plėtros korta, taip, būtent kai bandoma turėti kažką geriau. Jeigu santykiai, tai plėtra gali būti šeimos pagausėjimo planavimas arba persikraustimas į didesnį būstą. Pagerinimas kažko, ką jūs jau turite, taip, perėjimas į tokį komfortiškesnį lygį. Kitiems iš jūsų tai gali būti persikraustimas, taip, iš mažesnio miesto į didesnį miestą. Esmė, kad jūs jaučiate, kad jūs pagerinote savo situaciją, taip. Galbūt gyvenote bute, dabar jūs norite pagerinti savo situaciją ir persikraustyti į namą, taip. Vat įvairiausios tokios situacijos, kur yra kažkokia tais plėtra. Galbūt jūs gyvenote savo gimtojoje šalyje, dabar jūs norite persikraustyti į užsienį. Vėlgi plečiasi jūsų pasaulėžiūra, akiratis, taip. Galbūt tai yra kažkokie tais verslo santykiai ir jūs mąstot būtent kaip praplėsti savo tą verslą su tuo verslo partneriu, taip. Galbūt fizinę parduotuvę kažkur kitur atsidaryti, galbūt elektroninę parduotuvę atsidaryti. Bet kai šita korta iškrenta, jinai sako, kad nebus viskas taip lengva, taip, vis dėlto reikia turėti savo stuburą, reikia argumentuoti, reikia rodyti save, čia žmogus gali ir atsistoti ant scenos, rodyti savo sugebėjimus, gali ir atsistoti prieš savo kolegas, pristatyti kažkokią tai prezentaciją, bet kai šita korta iškrenta, dažniausiai reikia pakovoti arba už savo santykius, taip, neleisti kitiems peržengti tos ribos, jeigu tai yra, sakykime, kažkokie tais draugai ar jūsų šeimos nariai, kurie manot, kad per daug lenda į jūsų asmeninius dalykus, jūs turite brėžti ribas. Netgi galbūt teks nubrėžti ribas savo antrai pusiai, taip, jeigu jūs jaučiate, kad jūsų antroji pusė peržengia tam tikrą ribą, jūs turėsite būtent su savo lasda tą ribą, sakykime, nubrėžti, paaiškinti, kad čia jau tu, mielasis, mieloji, leidi savo per daug, manęs netenkina toks bendravimas, taip. Tai pirmąją savaitę gali tekti parodyti savo tvirtą stuburą kažkokioje situacijoje, būtent susijusioje su kažkokiu tai kitu žmogumi, būsto reikalais, galbūt net kažkokios tai asmeninės šventės organizavimu, taip, arba tam tikra plėtra gali būti, bet greičiausiai kažkoksai tai projektas bus kartu su kitu žmogumi, nepanašu, kad tai bus vieno žmogaus idėja, taip, arba kažkas per daug norės kištis į jūsų tą komfortą ir jūs nuspręsite nubrėžti tam žmogui ribą, kad niekas tavęs neklausė patarimo ir nuspręsite nuo kažko atsiriboti, taip. Tuomet keliaujam į jūsų antrąją savaitę. Pirmoji korta, kuri jums iškrito, tai yra monetų penketas. Monetų penketas būtent ir yra ta vienintelė korta, kuri taipogi gali rodyti jums tam tikrus išbandymus. Būtent kaip pirmąją savaitę turėjome lazdų septynetą, taip antrąją savaitę monetų penketas. Gali rodyti, kad per daug paišlaidausite ir jūsų finansinė situacija jums gali būti nekomfortiška. Tai nereiškia, kad jūs nueisite į nulį, bet, sakykime, jeigu jūs įpratę, kad jūsų sąskaitoje būtų 2000 eurų, taip, tai jeigu bus, sakykime, tik 1000 eurų ar 500 eurų, jums jau gali pasidaryti nekomfortiška, taip. Taipogi monetų penketas rodo ne tik finansinį stygių, bet gali rodyti ir suprastėjusią sveikatą, nusilpusi imunitetą. Tai saugokitės būtent mėnesio pradžioje, taip, neapleiskite savo kūno siunčiamų signalų. Na ir taipogi šita korta gali rodyti tam tikrą apatiją, vien dėl to, kad trūksta dvasinio stuburo, taip. Yra žmonės, kurie labai lengvai praeina per sunkumus, kiti labai baisiai eina per tuos sunkumus. Ir vienintelis dalykas, kas skiria tos žmonės, tai yra dvasinio religinio stuburo turėjimas, taip. Vieni žiūri į tą situaciją, kad gerai, manęs Dievas nebaudžia, yra kažkokia pamoka, kurią aš turiu išmokti, aš dabar turiu susivokti, kokia pamoka, galbūt turiu pakentėti, tokiu būdu aš ugdau savo valią, ugdau savo vidinę stiprybę, taip, ir man šitos pamokos prireiks, pavyzdžiui, kitame gyvenimo etape.
Ir tie žmonės labai lengvai praeina per sunkumus. Tuo tarpu kiti mąsto, kad man niekada gyvenime nesiseks, mane Dievas tik tai baudžia arba Dievas iš vis neegzistuoja, visiems taip sekasi, o aš kažkoksai tai nevykėlis, taip, tai vat gali aplankyti niūrios mintis vien dėl to, kad trūksta to dvasinio stuburo. Bet būtent monetų simbolika ir reprezentuoja tuos visus stiprius energetinius dalykus. Tai yra pinigų energija, tai yra religinė energija ir būtent mūsų kūno energija sveikata, taip. Tai kažkoksai iš šitų trijų išbandymų pas jūs gali būti, bet jūs su juo susitvarkote, bent jau emocinė būsena jūs kažkaip pakreipsite sėkmingą linkme greičiausiai, nes jums iškrito visų pirma lazdų šešetas. Lazdų šešetas yra nugalėtojo korta. Matome moteris su vainiku ant galvos, taip. Jūs jausitės nugalėtojai. Ar kažkas jūs darbe pagirs? Ar jūs patys didžiuositės, kad pavyzdžiui labai greitai pasveikot, pavyko pagerinti savo sveikatą, ar jūs džiaugsitės, kad jums pavyko nepaisant savo nuotaikos ar nepaisant savo finansinės padėties ar nepaisant savo ligų kažką tais padaryti, tam tikras užduotis nuvesti, tam tikras užduotis atlikti iki galo, taip, nors atrodė labai sunku ir neįmanoma. Dėl kažko jūs jausitės nugalėtojai. Taipogi šita korta gali rodyti, kad jūs turite tam tikrą autoritetą. Žmonės į jūs lygiuojasi, žmonės jūsų klauso, žmonės yra įkvėpti jūsų gyvenimo, taip. Kaip mes ir čia matėme, kad moteris stovi viena prieš visus ir jos gali klausytis. Taip ir šitoje kortoje likusios 5 lazdos rodo likusius 5 žmonės, kurie stovi susibūrę aplink šią moterį ir būtent klausosi, ką jinai pasakys, ją didžiuojasi, sako kažkokius malonius pripažinimo žodžius, taip. Tai panašu, kad jūs su tuo monetų 5 susitvarkote. Taipogi šita korta gali rodyti ir keliones, judėjimą į priekį, tai vat panašu, kad jūs bandysite stieptis, eiti į priekį taip, kaip jums iškrito mėnesio patarimui lazdų riteris, taip, kad eikite, darykite, tai panašu, kad čia jūs savo stuburo neleidžiate niekam palaužti, taip, kad jūs turite tvirtą stuburą ir darote, imatės kažkokių veiksmų. Antrąją savaitę jūs taipogi siekiate savo, tai bet kokia kaina. Ir galiausiai jums iškrenta taurių devynetas. Taurių devynetas, sakyčiau, yra visiškai priešinga energetika monetų 5. Taurių devynetas rodo didžiulį emocinį pasitenkinimą. Vėlgi šios 2 kortos kartu rodo būtent tą didžiavimosi savimi emocija, kai jūs jaučiate aukštą savivertę, taip, mat būtent tai, ką jūs galvojate apie save, yra žymiai svarbiau negu tai, ką kiti galvoja apie jūs. Ir va čia antrąją savaitę įvyksta kažkoksai tai lūžis, kad suprantate, kad jūs esate šaunuoliai, kad ir kas dabar gyvenime benutiktų, ar kad ir kokią patirtį jūs beturėtumėte, jūs vis tiek daug ko pasiekėte ir jūs esate geri žmonės, taip. Tai vat taurių devynetas yra ir šventimo korta, ir galimybė palepinti save, ir tam tikro aukštesnio statuso korta. Tai arba jūs pereisite iš prastos finansinės situacijos į labai gerą, arba jūsų emocinė būsena bus labai gera, nepaisant to, kas vyksta, sakykime, jūsų materialiame pasaulyje. Taip, ar jums trūksta sveikatos, ar jums trūksta pinigų, galiausiai jūs vis tiek suprantate, kad viskas tik į gerą, praeisiu šitas pamokas, finansinis stygius neturi gadinti mano nuotaikos, taip. O galbūt jūs turite tą finansinį stygių dėl to, kad jūs tiesiog išleidote daug pinigų antrąją savaitę ir nusipirkote kažką jums malonaus, gražaus, ką ilgą laiką svajojote nusipirkti ir dėl to jūs didžiuojate savimi taip, kad na va pagaliau santaupų nebeliko, bet aš ilgą laiką taupiau šiam dalykui, taip ir pagaliau aš jį įsigijau. Tai bet kokiu atveju jūs jausitės labai patenkinti, netgi gali būti, kad jūs nukeliaujate į kelionę, kuriai paklojote didelę dalį savo santaupų, bet jūs jausitės labai maloniai, džiaugsitės tą kelionę, taip. Tai bet kokiu atveju, taip sakant, jūs keliaujate į pliusą.
Ir taipogi va tiek pirmąją, tiek antrąją savaitę kitų žmonių dėmesys gali būti nukreiptas į jūs. Būtent va tas va scenos momentas kažkoksai tai taip. Ar jūs nuomonę savo garsiai išreikšite, ar turėsite kažkokias tai situacijas, kur va būtent galbūt reikia pristatyti prezentaciją prieš didelę grupę žmonių, taip, apsiginti savo kažkokį tai darbą, projektą, taip. Jums iškrenta netgi 2 didieji arkanai ir monetų karalius. Tai va jeigu esate vyrukai, tai greičiausiai čia jūs ir būsite, būtent tas monetų karalius reprezentuoja ožiaragius, jaučius arba mergeles. Arba tai gali būti, jeigu jūs esate moteris, tai šalia savęs turėsite tokį vyruką ir tai gali būti jūsų šeimos narys, kuris, pavyzdžiui, atsakingas už jūsų finansinę situaciją, arba žmogus dirbantis su pinigais, arba jūsų darbdavys, nes jisai taipogi atsakingas už jūsų finansinę situaciją. Arba būtent kažkoksai, tai pavyzdžiui, finansų analitikas, asmeninių finansų konsultantas, bankininkas, auditorius, apskaitininkas, buhalteris, visos tokios profesijos. Ir šalia taipogi iškrenta imperatorius, didysis arkanas. Imperatorius yra žmogus valdžioje, įtakingas žmogus. Tai vėlgi gali būti jūsų darbdavys. Visos institucijos, kurios turi tam tikrą kontrolę į mūsų pusę, kurios mus gali kontroliuoti, taip, pavyzdžiui, valstybinė mokesčių inspekcija, sodra, užimtumo tarnyba, savivaldybė, galbūt bus kažkokie tais reikalai susiję būtent su šiomis institucijomis arba kažkoksai tai svarbus pokalbis su darbdaviu. Kitiems iš jūsų imperatorius rodys didesnį atsakomybių kiekį, nes būtent imperatorius turi ne tik valdžią, įtaką, bet ir turi didelį kiekį atsakomybių. Tai gali būti, kad 3 savaitę, pavyzdžiui, reikės prižiūrėti savo šeimos narį ar prisimti už jį finansinę atsakomybę. Įvairiausios situacijos, kur atsakomybės kiekis padidėja. Net, pavyzdžiui, jeigu jūs pradedat nuomotis kažkokį tai būstą, jūs esate atsakingi už tai, kad tame būste niekas nesudužtų, nesulūžtų, taip? Arba, pavyzdžiui, išsimokėtinai pasiemate automobilį. Nuo šiol jūs įsipareigojate kiekvieną mėnesį mokėti tam tikras įmokas ir taipogi tikėtis, sakykime, kad tas automobilis iki paskolos išsimokėjimo pabaigos išliks, sakykime, gyvas, taip sveikas ir jūs galėsite juo naudotis. Jeigu jūs esate vadovo pozicijoje, 3 savaitę jūs ypatingai galite pajausti, kad daugiau naštos ant jūsų pečių ar kad jūs turite tapti griežtesni į savo būtent darbuotojų pusę. Nes gali būti tokia situacija, kad pavyzdžiui, darbuotojai jūs žiūri nerimtai, į jūsų kažkokias tai pastabas ar į jūsų reikalavimus, taip. Ir čia jau liūtas turi šiek tiek suriaumoti, kad tie darbuotojai išgirstų, ką jūs sakote ir priimtų rimtai. Tai gali būti ir tokia situacija, kad reikės šiek tiek pariaumoti. Na ir atkreipkite dėmesį, kad kortoje pavaizduotas liūtas, o liūtai labai mėgsta būti ant scenos. Tai jau 3 savaitę pas jūs kažkaip tais iškrenta tokios autoriteto kortos, taip, kur reikia parodyti save. Tai ne šiaip savo jums visam mėnesiu iškrito vat būtent tas lazdų riteris, taip, kad eikit, rodykit save, nebijokit inicijuoti tam tikrų pokyčių, tam tikrų pasiūlymų, tam tikrų veiksmų. Na ir taipogi jums iškrito dar vienas didysis arkanas – saikingumas. Saikingumas yra saiko korta ir aukso viduriuko korta. Nepamirškite 3 savaitę išlaikyti balansą. Tai reiškia viskame rasti kompromisus, suderinti nesuderinamus dalykus, ypatingai atkreipti dėmesį į savo sveikatą. Pakankamai ilsimės, užtektinai dirbam, nepersivalgom, žiūrim į platesnį, didesnį paveikslą. Tai yra ne į šią dieną, negyvenam šią dieną, o mąstom, jeigu aš dabar taip valgysiu, jeigu aš dabar taip gyvensiu, kokia bus mano sveikata po 5-10 metų. Jeigu aš ir toliau taip elgsiu su savo finansais, kokia bus mano padėtis po 5 ar 10 metų, taip?
Puiki korta askezėms būtent 3 savaitei. Tai yra, kai apriboju save nuo malonių dalykų vien dėl to, kad pasiekčiau geresnių rezultatų ateityje. Ir šita korta labai puikiai dera su imperatoriaus valdžia galia. Taip, jeigu jūs savo kažką tais uždraudžiate tam tikram laikotarpiui ir jūs išlaikote tą pažadą, tai jūsų būtent ta ištvermė, disciplina gerėja ir jūs jaučiate tuomet, kad jums nėra kažkokių tais neįmanomų dalykų. Jeigu jūs galite sukontroliuoti save, savo norus, savo troškimus, tai jums padės ir kitose gyvenimo srityse, taip. Tai net jeigu pajusite, kad užklumpa kažkokios tai didžiulės atsakomybės ar daug darbų, taip, ar reikia būti griežtesniems, tai nepamirškite, sakykime, ir kitos pusės svarstyklių, taip, kad išlaikytumėt tą aukso viduriuką. Ir saikingumas yra labai religinga korta. Tai vat jeigu 2 savaitę jums galbūt trūko tam tikro dvasinio stuburo, tai 3 savaitę bent jau su tuo padirbėkite, taip. Ne tik materialūs dalykai, bet ir dvasiniai dalykai turi atkeliauti į pirmąjį planą. Ir saikingumo korta yra labai lėta ir rami korta. Tai vat nepamirškite ieškoti praktikų, kurios jums padėtų nusiraminti, nuimti tą stresą, taip, kvėpavimai, ėjimas gryname ore, dienoraščio rašymas, kažkokiu būdu būtent išlieti visą tą, kas slegia jūsų pečius. Na ir kaip minėjau, saikingumas yra viena lėčiausių kortų, tai jeigu jausite, kad 3 savaitę kažkas neina taip greitai, kaip jūs norėtumėt, tai šita korta sako, kad pasitikėkite magiškuoju laiku. Jeigu kažko negausite 3 savaitę, tai reiškia, kol kas dar yra tam netinkamas metas. Ir čia tikrai gali viskas eitis lėčiau, vien dėl to, kad mes turime retro Merkurijų, kuris mus veiks visą lapkričio mėnesį. Ir dažnai tai būna tokia kaip kova su vėjo malūnais. Norime, kad viskas vystytųsi greičiau, bet kiti toks jausmas mūsų visiškai negirdi, taip, lyg kalbėtume su siena. Tai gali būti ir pas jūs toksai momentas 3 savaitę. Ir taipogi imperatorius šiaip yra labai užsispyręs žmogus. Jeigu tai būsite ne jūs, o jūsų, pavyzdžiui, darbdavys, taip, ir jūsų nuomonės išsiskiria, tai jūs turite būtent pagal saikingumo kortą išlikti ramus ir bandyti suderinti va tos nesuderinamus dalykus. Vis tiek bet kokiu atveju ieškoti va to aukso viduriuko, kad tenkintų tiek jūsų darbdavį, tiek jūs, taip. Na ir paskutinioji savaitė panašu, kad jūs praeinate per visus tuos išbandymus, kad jūs atstovite save, savo poziciją, nebijote savęs parodyti, taip, ir pas jūs ateina skanūs vaisiai paskutinėje savaitę. Jums iškrito netgi 2 dešimtis. Ir šios 10 yra pačios pozityviausios. Tai yra monetų 10 ir taurių 10. Monetų 10 rodo puikią finansinę situaciją ir puikius šeimos santykius, gerą sveikatą. Na, o taurių 10 rodo būtent jausminius dalykus, tai arba jūs vieni jausitės labai patenkinti ir didžiulėje harmonijoje, arba jūs šalia savęs turėsite žmogų, su kuriuo jūs būsite puikiame tandeme, kuris jūs supras, jums padės ir jūs kartu džiaugsitės va tą paskutiniąją savaitę, taip. Na ir dar viena puiki finansinė korta. Tai yra monetų 6. Ne tik monetų 10, bet ir monetų 6. Apskritai visos 3 kortos yra grupinės kortos. Tai yra ne vienišo vilko kortos, ne vienišo vilko rezultatai. Tai yra kortos, kuriuose vyksta energetiniai mainai tarp žmonių. Taip, kažkas suteikia paslaugą, kažkas atiduoda savo finansus. Ir va toks va finansinis ir energetinis ciklas sukasi ratu, taip. Tai panašu, kad paskutinioji savaitė bus susijusi ar su šeimos reikalais, ar puikiai viskas eisis su antraja puse. Jūs galbūt rasite pagaliau tam tikrą sprendimą. Jeigu jums asmeniniai santykiai neaktualūs, tai čia gali būti, kad pagaliau jūs su tuo imperatorium, su tuo darbdaviu randate bendrą sprendimą kažkokį, ar pagaliau reikalai sėkmingai susiklosto su valstybinėmis kažkokiamis tai institucijomis, taip. Tiek monetų 6, tiek monetų 10 rodo, kad pas jūs gali atkeliauti papildomi finansai,
kuriais jūs norėsite pasidalinti su kitais. Visada sakau, kad monetų šešetas yra puikia korta būtent paramai, labdarai. Ir kodėl jinai yra puikia? Jeigu jums reikia finansinės paramos, atsiras žmogus, kuris jums padės. Tai per kažkur pas jūs tie pinigai atkeliaus. Na, o jeigu jūs turite pakankamai, tai jums nebus gaila, sakykime, pasidalinti tais pinigėliais, ar kažką malonaus padovanoti savo antrai pusiai, ar daugiau padėti savo šeimos nariams, ar atiduoti dalį pinigėlių labdarai, ar galbūt kažkam paskolinti, bet jeigu skolina, tai visada nepamirškite tos taisyklės, skolinkite tik tiek, kiek jūs nebijote prarasti. Neskolinkite daugiau to limito, nes su tuo žmogumi greičiausiai santykiai bus sugadinti, taip. Na ir monetų dešimtis būtent rodo visus finansinius reikalus, o ypatingai situacijas, kurios siejasi tiek su finansais, tiek šeima. Pavyzdžiui, šeimos būstas, kažkokie tai šeimos turtiniai reikalai, paveldėjimo klausimai, šeimos verslas, kažkoksai tai verslas, kuris turi tą ilgaamžiškumo elementą, kuris pereina iš kartos į kartą. Taip, galbūt ten dirbo tėvai, dirbs vaikai, dirbs anūkai, dirbs proanūkiai. Gali būti sėkmingas turto pardavimas. Gali būti, kad kažkokios tai didžiulės išmokos pas jūs atkeliaus paskutinėje savaitę. Galbūt kažkokie tai šeimos pinigai, taip, ar pavyzdžiui, jūsų seneliai jums finansiškai paskutinėje savaitę padės. Na ir taipogi būtent taurių dešimtis rodo tokią būseną, kuri pavaizduota šitoje iliustracijoje. Kad žmonės žiūri į tolį, džiaugiasi vaizdu, mato gražią vaivorykštę, atrodo, kad yra harmonija visose gyvenimo sritise. Tai jums tą jausmą gali atnešti arba sėkminga kažkokia tais finansinė jūsų pagerėjusi padėtis, ar kažkokie tai sėkmingi turto reikalai, kažkoksai tai galbūt saugumas, taip. Ar pas jūs ateina tokia harmonija, nes jūs galite finansiškai padėti savo mylimiems svarbiems žmonėms ir nuo to jūs jaučiate džiaugsmą, taip, o jie jums atgal atiduoda savo energiją, paramą ir labai didžiuojasi ir džiaugiasi būtent tuo, kaip jūs elgiatės. Tai gali būti ir tvirti verslo ryšiai, taip, čia jūs galite būti su verslo partneriu, čia gali būti ir puikus ryšys su darbdaviu. Greičiausiai aš sakyčiau, kad čia tikrai bus kažkas susijęs su šeima ir su asmeniniais santykiais, nes visos trys kortos rodo būtent grupinės veiklas, bet kažkam iš jūsų, jeigu neturite šeimos, neturite antrosios pusės, tai greičiausiai bus kažkokie tais piniginiai reikalai labai sėkmingi, taip. Kitiems iš jūsų gali būti vestuvės, būtent, kad jūs keliate vestuves ir tie pinigai, tos dovanos atkeliauja iš giminių būtent dėl jūsų šventės, taip. Bet kokiu atveju tiek emociškai, tiek finansiškai, tiek sveikatos prasme, tiek emocinė prasme, visomis prasmėmis turi būti labai graži jūsų paskutinioji savaitė. Atsiranda tokia ramybė, saugumas, pasiekėte didžiulę pilnatvę. Na ir dar kartą priminimų jūsų patarimai. Tai, ką apie save galvoji, yra daug svarbiau už tai, ką apie tave galvoja kiti. Turėkite savo nuomonę, savo įsitikinimus ir per daug giliai į širdį neimkite, ką kiti žmonės kalbės apie jūs. Ir lazdų riteris labai ugningas, aktyvus, einam, rodom iniciatyvą, apginam savo įsitikinimus, nebijom apginti savo šeimos narių, būnam aktyvūs, judam, keliaujam ant scenos, rodom save, nebijom pasakyti savo nuomonės ir darom tai, kas širdžiai yra miela. Tai toks nuostabus mėnuo jūsų laukia, brangieji ožiaragiai, tai linkiu jums didžiausios sėkmės lapkričio mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Na ir taipogi nepraleiskite progos pasinaudoti nuolaidų kodais elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.